barjeras. Ok. Ya. Oh, tadi bungkus. Apa makan di sini? Ayam. Ayam. Ya. In here. Ya. Nu, pavalgysim pusryčius tokius, pusiau kaip ir pietus, bet pusryčiai labiau. Vlogą susimontuosiu. Noriu pasakysiu gerą naujienėlę. Mano pentagonas lūžo antrą kartą. Taip, antras palapinės lankas lūžo. Aš nesuprantu, tas aliumas kažkaip korozuoja ir jisai taip užstringa, kad neįmanoma ištraukti viens iš kito, kai jau būna sunertas. Aš turiu keletą technikų, kaip ištraukti. Tai pradžiai galima sukti, netraukti, o suk. Jeigu tai nepavyksta, aš su buka dalimi mečetės truputį padaužau mačetės, kad truputį tokios vibracijos atsirastų ir atkliūčintų, žodžiu, atstriktų. Ir kitas metodas biški per savo koją, ta prasme duodų spaudimo, palenkti tą lanką, kad ta jungtis biški atsilaisvintų ir tada išsitraukia. Nu ir tas trečias metodas dažnai pasiteisindavo, bet dabar lūžo grinai vėl. Tai, nu žodžiu, vakare šiandien viską parodysiu. Tai nežinau, kaip seksis statyti palapinę su dviem sulūžusiais lankais. Tikiuosi pasistatys, nes kitaip tai būsiu tikrai homeless. Teks mėgoti po stogeliais. Panašu, kad ne tik Indonezija, bet ir mano įranga meta iššūkius paskutiniai savaitėj likus iki Džakartos. Jo, numatysim, vakare pabandysiu pastatyti. Parodysiu dar kelis niuansus, kur čekai, nes husky gamina čekai. Reikėtų jiems tiesiog parašyti, kad jų tas vamzdukas net nereikalingas dalykas, parodysiu kodėl. Nu žodžiu. Pavalkom ir padybam prie kompo. Užminuotas mano dviratukas, reikėjo
jau dėt krauti spidometrą. Šiaip kas dvi dienas kraunu. Greitokai išsikrauna, bet jie visi panašiai tiek užtrunka, tiek išgyvena. Privaliau čionai sustoti. Va. Tokia graži atributika. Eksterjeras 10 balų. Buvo čia vienas kalniukas, bet dabar jau viskas patiesumai lėksiu. Tėlą traukia, škantau, pasigėriau ir viso. Iki 80 km beliko 7 km. Kaip ir galėčiau stot. Bet varysiu toliau, noriu pasiekti vandenyną, nes iški vandenynas toliau. Už gal 20 km, 25, bet didžiausias nerimas, kaip seksis palapinę statyti. Nu, nuojau tą kuždą, kad pastatysiu. Jei pastatysiu, tada gerai. Svarbiausia, trečio lanko nesulaužyt, nes tada jau tikrai nežinau. Jo, kažkaip nepasisekė. Kardinojų priminė. Nostalgija eina savo, pavydžiu tam deduliai. Bet iš kitos pusės čia upės tokios tragiškos, kad net nesinori jose būti. Bet jo baidarių pasilgau. Pagalvojus, kai pasiekiau Juodąją jūrą, tai visai netoli priešais mane ir buvo ta gyvačių sala, kur dabar realiai rusai savo artileriją krauna. Eina savo. Pusantrų metų praėjo ir va, bam, kas būtų pagalvojęs. Tai įsivaizduokit, jeigu tokiu dabar laikotarpiu plaukčiau Dunojum ir bam, karas prasideda. Ok, paskutinė šalis, tai kas tenais gaunasi? Jo, Rumunija, Ukraina, pasienis, Moldova dar prieš tai, biški. Jo, ir pats finalas yra, galutinis maršrutas Dunojaus yra su Ukraina ir Rumunija. Pasienis. Vėla, čia prieš mėnesį ar kiek rašė, kad Rus irgi kažkiek bombardavo ar kažką numetė ant Izmailo ar šalia Izmailo. Aš praplaukiau pro Izmailą. Žiauru. Būčiau įsisukęs į patį karo sūkurį. Nu, aš ten pasienį tikrai nepageidaujamas būčiau. Tarp rumūnų ir ukrainiečių. Kažkoks čiuvas su kajaku. Jo, spėjau praplaukti Dunojų.
būsimų ryžių laukų privažiavau, bet dabar norėjau parodyti ne pačius laukus, bet sodinukus. Va taip atrodo sodinukai ir juos išskaido. Aš nežinau, kokiu principu jie nusprendė, kad to prasme, tiek turi būti būtent tokie, tokio dydžio kokšteliai, ne didesni, ne mažesni. Nu ir žodžiu, iš tų sodinukų pasiema pilno kibirą, eina ir sodina. Rankom. Tada užauga, nukerta paviršių, viršūnės realiai nukerta, išmuša tos ryžius, o tos kietus tiebarus, stabus, jos kulvituoja, žodžiu, sumola su žeme, aš kaip supratau. Ir vėl viskas iš naujo, vėl viskas užlėjama vandeniu, minkšta puri žemytė ir vėl sodinukai smaikstami. Ir taip non-stop. Jo, tai taip iš tolo pažiūrėjus kaip žolė tiesiog. Bet čia yra maži ryžiukai. Ryžiai. Ką ryžas nori ryžiukų? Jo, tai gerai, kai toksai klimatas, tai čia sezonų nėra. Visą laiką auga. Bet kai kurie vaisiai turi sezonus. Va, moteriškė dirba, tai va taip yra ruošiama žemė. Sėjai. Sumalama, išlyginama. Ir tada jau eina ir sodina. Eina savo. Juodas darbas. Bet vat geras klausimas. Man šiandien taip susišvietė, bet tai yra kažkokia įdomi technologija kitokia ryžių auginimo ir nu, viso šito paruošimo, nes čia nais nublemo, žiūri, juodas darbas, belie kiek laiko, žmogaus resursų labai daug. Aišku, čia jiems tai dzin, ta prasme, Indonezijos valdžiai dzin, nes čia belie kiek žmonių, tai gali visi užsimti tuom. Nes nu, labai daug grūdų yra pakankamai moderniai paruošiama. Tiek pats auginimas, paruošimas, supakavimas, eksportavimas. Nu, dabar šiais laikais pakankamai daug kas robotarizuota ir panašiai. Nu, žodžiu, žmogaus, aišku, jo reikia, bet nu, ne tiek, kiek čionais ryžiams. Tai vat man taip kažkaip įdomu, ar yra kažkokia kitokia technologija auginimo. To sodinimo ir paruošimo nuėmimo derliaus ryžiams būtent. Nu, vandenyną praktiškai pasiekiau, bet būtų gerai ir susileist kažkur nasigorendą vakarieniai. Debesis geri, tokie riebus, masyvus. Nu va, ant tų žodžių radau taškelį, pavalgysim kažko. Nelabai svarbu ko, svarbu maistas. Atsigersim. Reik barzdą, skus. Jau užaugo barzdą. Ir plaukai užaugo. Kažkaip keista, kelionė eina į pabaigą, net nesijaučia. Kaip ir jaučiasi, bet toks labai dviprasmiškas jausmas. Atrodo, va tik kai išvažiavau ir visio, kelionė baigėsi. Iš kitos pusės atrodo, blemački, čia ta Indonezija niekada nesibaigė. Tai taip atrodo, toks dviprasmis jausmas. Nu, bet iš tiesų ne kosmosas ta Indonezija. 10, gali dar dadėti 5, nu gal dar 10-20 tūkstančių kilometrų apvažiuota. O, makas. Tai batonė, satu? Aha. Jė. O, blembački vos. Čia tie kokosų lapai, gali žūt per juos. Nu va, radau pašiūrę kažkokią.
kažkas gyvena. Jau, tik dabar nėra to žmogaus matomai. Tai galvoju netoli jo apsistot. Čianais visai prie pat pakankamai. Iki pat vandenino buvau daėjęs, bet nėra labai kažkokių smagių vietelių. Plius maudytis neįmanoma, nes aišku bangos tik kosminės, kaip ir prieš tai buvo. Bet kitas dalykas, čianais paplūdimy akmenų yra tokių, net ne akmenų, šiaip smėlis su jau tokiu labai akmeniniu pagrindu realiai. Tai ten jeigu banga duotų, tai kai mane neštų, tai užmuštų. Tai nusprendžiu va tenais nusimest palapinę. Neblogas plotas ir tos tokios atgaivos nuo vandenino vis tiek užtenka ateina, tai bus good. Kitas dalykas, dėl ko čianais pasirinkau, nes aš nežinau, kaip seksis palapinę statyti su dviem sulūžusiais lankais ir blogiausiu atveju miegočiau po šituo stogeliu. Tai visai neblogas variantas. Jo. Tai varau pakuotis, nes jau biškį krapnoja iš tiesų. Bandysim statyt. Nu štai, mano lūžęs lankas, grinai per sujungimą ir nu, va, per šitą vietą. Ir šita visa dalis liko vamzduko viduje. Tai matot kaip apsinešė? Ir aš nežinau kas čia yra, ta prasme ir taip apsineša ir būna taip sunku kartais ir sukišti. Turėtų realiai čia pats va taip sueiti, nu va gerai šitą suėjo. Bet kartais taip, ta prasme, neišeina ištraukti visiškai. Tai va, žodžiu, aš turiu realiai tris technikas, plus minus dvi, tris, kaip ištraukti, kaip tas lankas čianais man būna užstringa. Tai jeigu neišeina taip ištraukti, aš pradžiai suku ir tada išsisuka. Tada kažkaip pasiteisino, bet ne visą laiką šitas padeda. Matot kažkokią blembačkį, net milteliai tokie atrodo kažkokie. Nu žodžiu. Tai jeigu nepadeda sukimas, tada aš pabandau taip duoti tokios jėgos su nykščiais. Biški palanksyt, kad čianais vidus biški atlaisvėtų ir tada pavyksta ištraukti. Jeigu nepadeda nykščiai, tada aš tą padarau ant savo kelienio. Tiesiog tokios biški spaudimo pasukioju. Nu ir tada būna čia atsilaisvina ir tada išsitraukia. Nes blembačkai čia taip apsinešia, aš nesuprantu. Bet kartais ir keli, va matot, net byra. Nesuprantu. Tai būna po nakties net neištraukia. Ir trečias metodas su mačete, žinoma, aš jos nieko netraukiu iš makšties, tiesiog tai palieku, bet duodu tokių vibracinių smūgių aplinkui jungti, kad biški išsivibruotų ir tada jau išsitraukia. Ir žodžiu, tas lūžimas šitas įvyko būtent ant kelienio. Nieko stipriai net nedariau, taip nu biški daviau biški jėgos, nu ką žinau. Va tiek ir lūžo. Nu, žodžiu. Nu ir vamzdukas, kodėl jisai visiškai, ta prasme, veltui čianais įdėtas, tarkime, va, turi vamzduką, tarkim, čianais lūžis, okei, okay. Užmauni, ką žiūrėjau per YouTube, tai net MSR palapinės, kurios jau tikrai irgi labai šūstros, rodo apklijuoti šonus izoliacijom, tai žodžiu, jokių stebuklų jie neprigalvoja, nu ir tada prakiši, okei, okay, ką darom, kišom ir vamzdukas atsiremė į šitą vietą. Viskas. Čia yra susiaurėjimas, nes šiandien prasikerta du lankai. Prasikerta šitas išilginis ir kitas skersinis. Ir todėl šitoje vietoje yra siauresnė vieta. Matot, net ir apsiūta siauriau. Ir telpa tik tais lanko diametras, originalus. Jeigu tu darysi storesnį, niekas neprasikiš. Tai viskas. Tavo tas vamzdukas ir jo bandymas prakišti yra bergždžias. Ta prasme, visiškai neveikia šita technologija. Čia turi būti kažkoks kitoks tvirtinimas atsarginių reikalo. Ta prasme, nu ir viskas. Nes jeigu aš vamzduko negaliu prakišti į palapinės vietą, kur bus, nu tai be šansų. Tiek žinių.
Nes va taip važiuojant, mano lūžio vieta yra čianais. Čia lūžio vieta. Tai jeigu aš kešu per priekį, vamzdukas turi praeiti pro čianais. Pro šitą susiaurėjimą. Kas yra neįmanoma. Jeigu kešu vamzdį lanką pro ten, čia irgi yra susiaurėjimas. Ties tinkliuku, čianais susikerta dvi vietos. Ir čia irgi yra susiaurėjimas. Ir tas vamzdukas išmetimui. Jisai nieko. Čia imitacija padaryta, kad prideda atsarginę dalį. Taip, jeigu lūžtų, sakykime, tik tais ant kraštų, tai gal tada būtų ir ok, nes nereikėtų tada kišti pro to susiaurėjimą. Bet kitais atvejais, tai reikia huskiu rašyti. Nepaliksiu aš čia taip ramiai. Nu ką, o dabar įdomiausia dalis pastatyti palapinę su sulūžusiu lanku. Bandom. Vuolia, neklauskit, šaika, neklauskit. Nu va, tas lūžis toksai šlykštus. Nu bet ką daryt? Ką daryt? Stovi? Stovi. Šiaip išariai gal biškiai tai baisiau atrodo. Toksai kampainis gaunasi. Bet viduj plotas viskas tvarkingai. Jo, išsitempė. Nes čia gaunasi principe 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dugno kabliukai, kurie įsitempia ir laiko tą formą. Nu, gyvensim, bandysim gyvent. O ką daryt? Eit po to namuko gyvent? Ne, plus čia odų nebus. O ten tai reikėtų jau purkštis nuo odų dar kažką. Nes kol kas dar ok, vėjukas ir nėra tų odų, bet valandėlė 2-3 ir paskui prasideda jie. Jo, tai visgi įmanoma pastatyti husky su dviem sulūžusiais lankais. Žinoma, huskys turi daug palapinių, kur lankai pirmą pasistato, tada ant lankų kabinasi kabliukai ir tada ant viršaus, kaip atskiras elementas, užsideda išorinis tentas, kuris jau atlaiko palapinę nuo lietaus. Tačiau su fleimu yra kitaip. Į patį išorinį tentą įsikiša lankai ir tada prie išorinio tento, ne prie lankų, bet prie tento kabinasi vidus. Va, matot? Vidus taip kabinasi. Tai nepavyktų taip, kad tiesiog pastatyti lankus, kad ir su tuo jau atsarginiu vamzduku, sutvarkius tą lanką, prikabinti šitą vidinę dalį ir ant viršaus užmesti tentą, tarp išorinę dalį. Taip nepavyktų, nes vidinė dalis neturi jokių sąsajų ir nepaeitų. Tiesiog kita palapinės modifikacija. Tai šiaip, kas liečia audras ir, nu, tikrai tokį komplikuotą klimato orą, tai gerai šita palapinė, bet pavyzdžiui, jeigu kalbant apie karštąjį klimatą, tarkime, kaip čianais, Indonezijai, kur kartais, nu, gerai, Indonezija gal netinkamas momentas, nes daug lietaus, daug drėgmės, bet tarkime, Balkanai, tai kur kas geriau turėti palapinę būtent su tuo modeliu, kad tik tais vidinė dalis užsikabina ant lankų, o išorės gali net nedėti, tai jeigu karšta naktis, tai tiesiog miegi po atvirų dangumi su tinkliuku. Šituo atveju to negali padaryti, čia jau biški kempi, joje karštoka, nes vienintelė ventiliacija tai yra faktas pati anga,
viena, antra ir gale trečia ventiliaciniai tinkliukai. Tai, nu, sakau, va, yra tokių niuansų su jie. Tiesiog čia dėl tos korozijos, kad yra, šiaip viskas gerai su tą palapinę, dėl to, kad kažkokia korozija ima tos mano lankus, silpnėtas aliumas ir va, sakau, bandžiau ištraukti stringą ir pum, lūžo. Nu, bet ką, bandysim iki Džakartos su tokiu pentagonu pragyventi. Nu ką, 94 km. Aišku, mažai sukilimo, tai čia easy. Kaip ir planavau, ant to kampuko atsidūriau ant iškišulio. Dabar judėsim toliau palei pakrantę. Drėgmės daug žiauriai čia nais nuo to vandenynų. Nu, tokios bangos, kad net negali maudytis. Pavojinga. Jo, dar čia nais akmenis, tai iš viso. Aišku, už gero kilometro yra public paplūdimys, bet ai, galvoju, tie visi paplūdimiai, paskui žmonės ateina, renkasi, tai biški vengiu. Nu, bet va dabar žinosiu, kad galiu palapinę statyti ir sulūžusi. Ačiū Dievui, ačiū Dievui. Dabar Algirdas dar pasidalino savo kelionę, tai gegužės 30-ai išvaro į Ameriką, pagrindė Šiaurės Amerikoje. Tai kėlė naują video į savo kanalą, pasižiūrėjau, 5,5 tūkstančio kilometrų žada per pusę metų. Nu čia Algirdas neskubom su Dagne. Aišku, jeigu ten aplanki daugiau vietų pasibūti kažkur ten savaitę kitą palisėti, tai jo, tada logiška. Man 5,5 tūkstančio mano ritmu su visais vloginimais ir panašiai gavosi iš tiesų visa Sumatra. Viena sala, jo, tai čia gavos 2 mėnesiai. Savo ritmu. Bet jeigu, kaip ir sakau, truputį pačilinant, kažką aplankant ir panašiai, tai galima ištemti ir į 3 mėnesius man. Bet aišku, Algirdas su Dagne, tai biški kitaip jam. Tai biški nustebau, nes jo įprastai visos kelionės būdavo po 1000 km, po 1 mėnesį. O dabar jau pusmečiui. Bus įdomu pasižiūrėti, kaip ten Šiaurės Amerikoje. Nu, vieni užbaigė dviračių kelionę, kiti pradeda. Aišku, Amerika buvo ilgą laiką užsidariusi, labai ilgai buvo užsidariusi dėl COVID-o. Tai daug žmonių, kam atkrito kelionės į Ameriką. Nu, dabar ką, vėl gyvenimas po truputį grįžta, taip pat Instagram'e pastovi matau Bali reklamuoja. Pastovi promotina Bali is open, Bali open. Tai kviečiasi turistekus. Nu, logiška. Einu į kalcio vitaminų ir einu miegoti, tai ačiū, kad buvot. Ačiū už palaikymą, judam toliau, nesustojam. Iki rytojus, bičiuliai. Čiau.